Emocijos. Aišku, mes dabar esam 7 dangui, o emocijos. Labai sunkios varžybos buvo, varginančios varžybos. Gražias aš jas nepavadinčiau, bet įtemptos jos buvo iš tikrųjų. Mes turėjom savų progų, galėjome įmušti vieną kitą į vartuką, gal žaidimas būtų šiek tiek atslūgęs tą įtampą, bet iki pačios paskutinės minutės nebuvo aišku, kas išeis. Ir iš esmės, nu, mes džiaugiamės tuo rezultatu. Iš tikrųjų, ketvirtfinalis jau yra gerai, arba pusfinalis jau yra fantastiškai. Treneriai, verta pažymėti, juk tiek NFA B1, tiek Klaipėdos FM sėkmingai pasirodo Samsung Galaxy Watch elitinėje jaunių lygoje. Kaip šie turnyrai prisideda prie jaunuolių tobulėjimo, kaip ta ambicija kovoti dėl medalių veikia jų norą tobulėti individualiai? Nu, tarptautiniai turnyrai iš vis yra labai gera patirtis. Mūsų komanda labai dažnai važiuodavo į tos turnyrus, kol nebūtų visų karantinų ir visų tų papildomų trikdžių. O taip, tai ta tarptautinė patirtis labai yra reikalinga. Ir tik vienintelis dalykas, kada suoliukas yra trumpas, pakankamai trumpas, tie vaikai iš tikrųjų būna išvarginti. Ir kitą kartą yra matyti, kad jau jie žaidžia ant savo galimybių ribos. Bet irgi gerai tai yra. Valia, charakteris, yra viskas tas reikalinga ugdyti. Nu, kada išugdysi kaip ne jaunam?